Labai diena žiūrovai, sveiki atvykę į Penumbra Overture 9 epizodą. Ir prie tame epizode mes atrakinom ten tas duris kažkokias. Dabar nepamenu, kurios buvo. Čia kažkur. Nes ten kažkaip keistą kodą parašėm. Lygtais prasidėjo ketvertu. Viskas tvarkai, čia jeigu priešų nematyti. Ir dabar kažkaip kur buvo tos duris. Jos raudonai švietėjo iš toli. Tai štai. O, automatinės duris. Čia, kas čia yra? Infirmarija. Palaukit, infirmarija yra kaip ligoninė. O, šūdas. Ligoninės tikrai būna šurku. Tylėjo! Užknis. Ta mano paukštis gaidys visuomet rėkoja. Nieko negaliu padaryti. Nosferatas. Gerai, ne čia. O, gražus tualetas. Kas čia per garsai? Tuščia, čia nieko nėra. Kažką įtariu. Kažką sugadino kraną. Roki! Atsimenu tada, kai tave mečiau. Pasauk duris. Pažiūrėsiu, galbūt kažką galim padaryti. Čia tualetas. Ačiū, Šerlokai, nežinojau. Reme. Nesertinkit. Turiu akmenį. Palaukit truputį. Tai grįšiu. Labai trumpai. Gerai, grįžau. Atsiprašau, kad tai turėjau padaryti. Bet galbūt dabar bus ramiau. Gerai, Roki, pasauk duris. Pabūk ten, Roki, nebijok, nieko nematyks. Kas čia per garsas? Užrašai kažkokie. Šūdas. Šūdas. O, kažkas man skambina. Paklausim dabar. Christ, you look worse than the last time I saw you. Though maybe you're just at a higher resolution. Oh, damn it. Note to self, never insult your last hope of survival. I just wanted to give you a word of advice. Those creepy artifacts, we don't know how they work, or even what they do, I suppose. I saw someone get too close to one once. You probably don't want to know. I'm sure you'll be fine, probably, I hope. But by the way, if you happen to find yourself in my neck of the woods, I'm kind of trapped. It's no big deal, really, just throwing it out there. Tai tikrai netiesa. Jie tikrai yra nekenksmingi. Nagi, jeigu tau patinka, jie. Yra kažkaip pacientų pranešimas. Turint failas. Cheminiai testai. Yra niekas čia netėjo. Kas čia? Ei, Roki! Roki. Žiūrėkai, tau radau darbą. Tavo smegenis yra šūdas. Matai, A yra šūdui, B bohemijai, C yra, nežinau, aš tik žodžiu, bet kažką reiškia C. Ir tas kosmosas bus ar nuėjai namai. Leis man padaryti apvalymą. Tau nereikės tavo, ar ne? Kas čia buvo? Viską susirinkom. Užsisaugom. Jau tie garsai. Ir jau galėsim kažkur eit. Tačiau aš dar nežinau, kur reikia eit. Rokėjime. O, kibiras. Nieko čia gero, gerai galim eit. Pabūk čia, Roki.
Sako, ne žmogaus. Aš turiu ranką. Sako, žmogus susirgęs stipriai. Kreipkitės į daktarus. Ar kažkur. Kam šitas reikalingas? Paukit? Ne, nežinau. Pamėginkim čia, eik. Galbūt... Užsidėjau aš jį. Kas man... Taigi... Galbūt dabar veiks ant tos durios. Oi, atsiprašau, Roki. Sako, jos ne, buvo atsipalaidęs prie televizorių. Gerai, mėl, laukis čia. Manau, kad čia kažkas bus su šituo, su mygtuku. Akė. Akėrė. Gal, kad turim Rokį palikti, bet manau, mes prie jo dar grįšim. Šiuo, gal. Prie kur jums dabar reikia eiti? Lėgi čia tas Rokio pusbrolis, Rokis taip pat. Jis dar taip bečiulė. Ne, ne, čia. Kur buvo ta vieta? Okei. Ai, no library. Ne, ne, čia. Kurgi tada? Nemėgstu ilgai ieškoti kažkokių dalykų. Man patinka, viskas vyksta greitai. Dar man patinka, kad žaidimuose nereikia daug galvoti. O, radome. Priausiai čia niekas manęs nestebi. Ne, net pažįstu manęs. Blogai. Collector's item. Kam aš tas šiušlio paėmė? Ai. Čia taigi akies kamuoklis. Nežinau. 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 Ką čia daryt, ką žinau. Vėl čia atėjo. Kažin, kodėl aš čia atėjo. Ai, Rokė. Tikriausiai jo, daugiau tam nedarys. Ir kas man iš to? Nieko aš čia gerai neturiu. Aš niekad nemačiau tavų akių. Nes aš tavęs pačios nemačiau taip pat. Nežinau, ką tu sakai, bet tai negerai. Nes šitą dainą aš dainuoju tik tau. Nors aš nežinau, kodėl aš dainuoju. Taip. Reikia čia daryti. Geriau žiūrėmkim, bet man tas garsų nepatinka, šviesą geriau jaužiu. Iš čia... Nagi... Netkėl. Netkėl palausiu. Ne žmogos kažkas. Tai kad aš tą ranką įdėjau, kas man iš to. Sako dabar skreiti su daktaros, bet tai kaip aš turiu jo skreiti? Nieko. Kodėl nieko? Galbūt mes galim išgriaušti šitą vietą. Čia nieko. Kibiras.
kompiuteris. Negalim pažiūrėti sugadintas failas. Ką čia daryti? Kodėl tai šiuo savo krajo čember? Čia galbūt tie žmonės kreipiasi. Jeigu buvo, tas pacientas nesveiks. Gerai, pabandykim ranką čia. Kaip tai nieko? Nagi, nu kas čia yra toksai? Šius chemikalus. Ką jūs čia daro? Kur čia reikia iškovėti? Bandykim uždengti šitą. Kaž per nesąmonį. Na ir dabar kitas atėjęs čia nežinau, ką galima užsisaugoti, nes jis yra uždengti. Negi, atidarykit duris. Aš esu nesveikas, man reikia pasigydyti. Šį vieną samą. Per sunku. Kas čia dabar? Ką čia daryti? Ką? Nugi žinau, kad čia nežmogaus. Ką žiau gali įkišti, čia neturi nieko. Nitariu nieką, į ką čia jis gali jums parodyti. Galbūt čia kažką praleido. Kas reiškia? Galbūt galim kroją paimti? Ne. O, gal... Ne. Tada... Šitas? Ką? Kas man galėjo tai daryti? Čia geras, galbūt tai galime ranką leisti, ne? Tik kur? Šį chemikalą suleido, kur aš galiu panaudoti? Su šitas chemikalas nepasakau, ką daryti. Aš pats jau atsigėriau. Aš gerai nesijaučiu, kas čia? Kas čia? Mama, į mane girdė, palauk. Nebijok, sūnau, dar ne viskas prarasta. Tu gyveni gerai, nes tu guli. Aš blogai jaučiuosi. Kaip dėl? Galvoju, kur tu jau? Gerai. Kas čia per nesąmonė? Manau, jis pagalvojo, kad aš nesveikas ir dabar man leidžia praeiti. Taip yra. Ir kas čia per kambarys? Galva. Nagi. Būk čia. Gal galim tik tais akį išpjauti? Ne. Pavadinis tave Jason. Jasonai. Reiškia, jis negalės eiti su mumis. Esmės įsidėmė į gamtorių. Tualetas. Štai žiūrėjo kiberą ir taip užsisaugę. Gerai, jau turėsiu užbaigti epizodą. Man pasisekė, kad aš išsprendžiau galvosūkį. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo.